Aš ten jau atnuogė. Aš jau čia prie jūsų, ble. Čia tie bokštai pagal tutorialą YouTube'es pastatyti. Tu man kaip užpis tos kaimus. Aš toks bokštis pats stačiu kažkod. Kažpas 10 šimtučių. Nejau. Sekit mane. La, aš išdėsiu šalmus. A tai dėl ko čia pas mus šitie visi jau ir? Nes tai čia tik taip... pagelbė, ar o čia, kad nemažyti jūs. La, reik užsidėti. Batukai. Kaip inventory, va. Aš labai stiprus žvejys, visą laiką žvejoju. Aš tai savo tos item, žinai, kaip praradu? No. Netspės iš 10 kartų. Naskėmina, ta visaka, duok man items. Man užlagina ir aš jau be item. Konkrečiai, užlagina ir aš be item. Toj pačioj vietoj. Nu konkrečiai. Man atrodo... Kai mes dabar... Čia už tos linijos vis gali nužudyti, kas nori. Nu tai sorry man, nu sorry man tai, bet žinai. Tavo kirbį pasimsi, na. Gerai, varam. Opa! Drakės. Ir su viena. Aš net neįsivaizduoju, kai mes atrasim, bet gal atrasim. Tai gal neieškom, gal varam. Pašauk jį. Ne. Aš tai galiu ten nusteleportinti, bet ble, kodėl čia neleidžia? Tai tu ten nusteleportinti, mes įsijungsiu koordinaciją ir tu pasakyk, kur... Pala, mamiškai. A, jo, tiksliai, ir jūs galėsite atei. Gerai. Aš bus paėsiu. See you later. Žiūrėkit, kaip išnyksi. Huėkti. Čiornėje magija, ble. Aš jau namuos. Gerai, karaučia. Koordinacijas mano tokios. X. Bet. Su keuliamis problema. Nes keulių mara šiais laikais ir... Jų mėsa neapbalo. Šokinėjimo skilas padidėjo vieną lygį, dabartinis lygį. Kaip turiu, kad tipo tas... Kaip laivą pasistatyti, aš pamiršu. Į karočią, toks smailą darai. Jo, smailą darai. Be akių. Jo. Išėm ką. Ne poker face, bet smailą iš on. O. Bet reikia kelti tą laivų, nes jie visad sulūžtė, kai šiai labai nepatvaršus veisit būn. Rimtai? Aš atsimenu, kažkart mes plaukiam, aš daug žiūrį nuplaukiu, man silūžo laivs ir aš karoči 2 valandus gal peščiom vairiu. Pasi mane silūžo. Tai jeigu atsitrenksi į kokį tą... Aš turbą pajungiu, taip greitas laivs plauk. Pasuenti, opa. Arklys greičiau. Ant driftą. Žiūrėk, aš tai matau, duomai, ateinčia. Kur tai esi? Nežinau. O, aš jau tai susprakdyti. Korpa. What the fuck? Bet mes susitikom. Einam apiplėšti. Šitą namą? Abejoju, bet jo. Nelabai jas, kad prieš. Prisišvatuojam. Mes nebent pas. Jūs karinių negalite atsidaryti. Nu, kažką esam, aš teisim. Remtai? Jo, nes jūs čia magic spell'o. Jo namą negalim eiti. Tada eik to nakum. Jam išmečiu kardą. Reiškis rezidencija. Atiduok kardą. Ačiū tau. Ačiū tau ir... Mirk. Ar skvačiu? Oi, meškerė. Mano meškerė sužūrė. Blėt, aš koks pizda. Kiek jau buvo 2 savaitės. A, laivs, bėg. Nesugė buvo. Žia laivą mano. Tvoj. Jis išplaukė be manis. Rimtai. Aruba. Pala, neiškalk. Haha. Gerai, jau davai. Kaip tu išsėdai, aš nesuprantu, pala. Paspaudi paprastai mygtuką ir viskas 10. Pala, ai aš su. Pala, manti. Davai. Gule. Kas nesudušinės, po to reikės tau sprašyti. Tavis prašyt, kad tu leistum savo baltais. Ne Latvijas aš. Ir kas vykst? Aš myliu Lietuvą. Labai nevaldom. Mūsų Lietuvą, dykstis Varšavka. Būtinai žingsnis iki kito laipsnio rankų. Supratau. O tai kažką rankai. O jūs savo praplaukį pra tą tvirtovę? Sustoja, nestovi. Jei gal tvirtuovi ant vandens buvo? Jo.
Tai tokia kvadratinė. Taip. Aha. Nu tai ateina jau vis tada tu. Skaitykit taip. Parapam. Čia ne namai. O tai ten, a ten kartais ne iš Lord of the Rings dainelė, o ne iš, ne iš Hobbita? Tai Lord of the Rings. O tai dėl ko Hobbita trileris? Ką? Įsiveržiu namus. Įsiveržiu namus. Arkliukas, arkliukas. Pala, pala, stokis, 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 ble. Aš juk matau, čia mano chata. Asideginkim iki žemės. Einam į trečią aukštą. Čia tik du aukštį. Kur krešti už mes. Bet tai kokį čia gait pasistatys? Ne, čia yra dikinė, aš į tokį šūdą nenoriu. Aš čia negyvenčiu. Aik iš čia, aik trauks namus. Mes nepanorėsim. Aš jį geresnį namą pasistatys. Šituo to, blėt, pastatys. Kur statys, na kur? Darys čia tiltą, karočiui, per čia, karočiui, į kitą pusę. Turi pasitarti tarybą. Mano urvas baigtas. Kur tu? Nice. Prašom nežudyt karvių iš tenai. Palauk. Einu duris pasistatyt, palauk. Aš gavau pinigų. Tu pradėk filmuot jų, žinok man tai. Fuck. Ir montažą daryk. Best moments. Ne, aš tai filmuoju, ką visą laiką. In the Minecraft? Tu filmuoji? Jo. Aš šiandien pažymint girdi man tai. Jo, eik tenai. Aš matau, tu čia miršti biš penė nieko. Ei, koks. Padėk man. Kuo, tai čia gyvuliai, blė. Bet tu arklį ir asilą turi, a kodėl jis ant tvaros? Aš nesprausiu šitą pikolą. Jisai norėjo show off. Jis nori būti pusiau laisvas. Jis net, aš jau negaliu uždaužyt, blė. O kaip išlaikint atskinį? Ką tokį? Tas visas sunešiotas atėjo už to, oik tu nafik. Kas ką sakyk? Tipo čia nešioja kažkas kažką, ne? Tas visi strėlėjams, sako visi nešioja, pufi man strėlė. Tiesiog nulį rodo radiacijos, aš įsižeidžiau. Tuo metu aš įsižeidžiau, prašiau. Walteris White sako, kas čia per šūdas? Padarysiu terasą dvi ir... Dabar statau terasą čia. Įstatų terasą, ar girdėjai? Šlykščia terasą. Dėl ko aš taip? Nu, kur čia gaidys, ne vieta, bet ką padaryt? Štai tokia frazė šiuo lūp. Ei. Palo. Yes, randa med. Štai tokia reakcija. Aš į kasyklą atsikasiu. Tu atsikasi į kasyklą. Pasikasyklą. Ką? Sikos... Godzilla pareino, juk tu na, kažkas trenkia duris. Aš Godzilla's draugas. Aš esu Godzilla's draugas. Tarataran, tarantantam. Čia Godzilla's dėminė muzikėlė. Ir plojimai čia. Čia buvo fail. Pats sau pasiplojau ir už tai sau neatleidžiu. War hard, dream big. Fuck you. What the fuck did you say? I'm gonna break your door, my friend. I'm gonna break your door. I'm gonna badass, nigga. Whatever. Cars are right, that's the way you I want never. I need your cock. I need your cum show. When everything's wrong, you make me come.
Spawn, ką darysi, spawn. Ateinu, kur esi? Apdėlė.